Sveiki, žiūrite laidą, kurią patys ir išlaikote ir leidžiate gulti. 14 metų lietuvių kalba yra viena iš oficialių ES kalbų. Lietuvos Respublikos piliečiai į ES institucijas gali kreiptis ir gauti iš jų atsakymus lietuviškai. Tačiau tas netrukdo tiems, kas Lietuvoje sako, kad kalba kenčia ir mertėja. Kad niekas to nebežinos, kaip gražiai išnekėti lietuviškai. O jeigu ir žinos, vis tiek nekalbės. Paprastai šitą apokalipsą regi tie, kas tiesioginė to žodžio reikšme gyvena iš kalbos tvarkymui ir puoselėjimui skirtų pinigų. Bet iš tam skiriamų pinigų visai neblogai gyvena ir kelių rūšių satelitai. Kartais antrieji labai tampriai susiję su pirmaisiais. Šiandien apie juos ir papasakosime. Apie tokius projektus kaip lietuvių kalba informacinėje visuomenėje kalbama nuo 2000 metų, kai būtent tokią programą patvirtino informacinės visuomenės plėtros komitetas prie susisiekimo ministerijos. Pinigus tam pradėta skirti dešimtmečių vėliau. Ir tais pinigais rūpinosi visos valdžios, kokios tik tai buvo. Dalyvių ir suinteresuotų asmenų daug, jų schemos painios ir išnarplioti nėra lengva. Seimas atidėjęs kitus klausimus nenumatytame posėdėje priėmė lietuvių kalbos politikos gaires. Tas, kurios kels lietuvių kalbos prestižą, sukurs dar daugiau teisės aktų kontroliuojančių, kaip mes kalbame, išims nelietuviškas mokymo priemonės, kurios esą riboja mąstyti lietuviškai. Šiam kalbos komisijos dokumentui oficialūs kalbininkai jau seniai ruošia pamatą. Anot jų prestižas kalboje prarastas, nebemokame kalbėti lietuviškai, neišmanome, kas prie ko šioje kalboje dera. Jungtinių Amerikos valstijų net konstitucijoje nėra parašyta, kad Amerikoje reikia kalbėti angliškai. Tai reguliuoja kiti svertai, ekonominiai. Net negausi darbo, jeigu nemokėsi kalbėti angliškai. Mažoms valstybėms tokios gairės yra reikalingos, kad kryptingai, nuosekliai, prasmingai galėtų dirbti mūsų mokslininkai, tyrėjai, kalbininkai, istorikai, literatūros tyrinėtojai. Ir šitos gairės yra reikalingos, kad paprasčiausiai, kad miestelių savivaldybių vadovai nesididžiuotų, kad prie jų švietimo institucijų vartų atsiranda užrašai kiss and ride, kiss and go. Norėtųsi, kad kuo ilgiau Lietuvoj būtų užrašai prie vaikų darželių, prie švietimo įstaigų pabučiuok ir važiuok. Anglų kalbos ir kitų kalbų, bet ypatingai anglų kalbos įsigalėjimas dabar mūsų švietimo sistemai, kada mokslininkai vis dažniau rašo tiesiai išviesi savo tezę, savo darbus, doktorantūrą, doktoratus rašo anglų kalbą, tai aš jums pasakysiu atvirai kalbant, tai iš tikrųjų tai yra stumia lietuvių kalbą į pašalius. Parengtose gairėse užsimenama ir apie finansavimą moksliniams lietuvių kalbos tyrimams. Tai, kad šie projektai jau finansuojami daugiau kaip dešimtmetį, bet niekas nesuskaičiavo jų naudos ar poveikio, neužsimenama. Lietuvos mokslo taryba yra suskaičiavusi, kad per 8-15 metų laikotarpį yra paskyrusi, na, tiek kiek socialinių humanitarinių mokslų atveju buvo skirta pinigų, lituanistiniam projektam 4% visų lėšų. Tai yra labai daug. Vadinasi, mes beveik išskirtinai finansuojame lituanistinius tyrimus. 84% tai 92 milijonai tuometinių litų vien lituanistikai. Per 7 metus kitiems socialiniams ir humanitariniams mokslams teko 16% tarybos konkursinio finansavimo. Pirmiausia todėl, kad lituanistikai įvardinta prioritetu. Antra, lietuvių kalbos mokslo institucijos agresyviai prašo pinigų, pasitelkdamos Seimą ir jo raštus. Šiuo metu mes jų gaunam iš Seimo komiteto, iš Seimo narių, tokių agresyvesnių, aš sakyčiau, todėl, kad besąlygiškai reikalaujama finansuoti mokslo institutus, nesigilinant, kad LMT paskirtis yra finansuoti konkursiniu būdu ir mes galime finansuoti tik konkursą laimėjusius projektus. Ir štai čia noriu pasakyti, kad susikerta du dalykai – lituanistikos prioritetas ir mokslo kokybė. Pavyzdžiui, šiais metais Seimo narė Aušra Papirtienė mokslo tarybai liepė pasiaiškinti, kodėl nėra finansuojami institutai. Kitu atveju nebus išgelbėtas lietuvių kalbos gyvybingumas.
ne projektai, o institutai. Ir štai šiame straipsnyje Papirtienė, reaguodama į kaltinimus, kad lietuvių kalbos gelbėjimas nuo nežinia ko virsta verslu, teigia, kad kalta mokslo taryba, pinigus leisdama ne ten, ne lietuvių kalbos institutui. Skundžiama LMT todėl, kad ji, cituoju, nesugeba optimaliai ir planingai skirstyti konkursinio finansavimo. Įsivaizduojant, kad čia, žinot, kaip penkmečio planas ir konkursinis finansavimas yra skiriamas institucijoms. Būtent tokiomis citatomis į valdžią kreipėsi tas pats lietuvių kalbos institutas. Ta pati ir dar kitus institutus šiais metais memorandumų premjerui ėmė ginti ir kiti Seimo nariai. Audronis Ažubalis, Laurynas Kasčiūnas ir Stasys Šedbaras. Memorandumas pradedama šūkiais apie lietuvių kalbos reikalingumą visavertį asmenybei. Ir po ilgų filosofinių rašinių slypi paskutinis sakinys, prašantis užtikrinti deramą finansavimą. Kam? Lietuvių kalbos mokslui, kurį vykdote patys institutai. Bet jų vykdoma mokslo kokybė abejotina. Ką duoda suskaitmeninti žodynai padėti kažkokiame MetaNord serveryje, prie kurių net negalima be specialaus leidimo prieiti? Ar tam mes turime finansuoti mokslinius tyrimus? Kam tas prioritetas? Ar mum patiem lietuviam, ar mes patys neanalizuosim savo kalbos, kultūros, jeigu mum nemokės? Čia, žinot, čia kaip vaikui šeimoje mokėt pinigus, kad jis indus suplautų. Man tai tiesiog truputį ir gėda. Vienas iš institutų, kurį aršiai gina ir reikalauja jam finansavimo Seimo nariai, kuris užtvindo skundais vyriausybę, Seimą ir mokslo tarybą, yra Lietuvių kalbos institutas. Jam 15 metų iki šios vasaros vadovavo Jolanta Zabarskaitė. Ši institutui remiantis naujausių auditų padarė nemažai žalos. 25 puslapių dokumentas nurodo, kad rasti netitikimai tvarkant buhalteriją, lėšas, naudojant transportą, perkant paslaugas, organizuojant viešuosius pirkimus. Pavyzdžiui, institutas per porą metų teisinėms paslaugoms išleido beveik 20 tūkstančių eurų, nors ir pačiame institute dirba teisininkai. Taip pat direktorė Zabarskaitė tame pačiame institute buvo save įdarbinusi dar kartą kitoms pareigoms ir dar institutas direktoriai mokėjo papildomai užvykdomą individualią veiklą. Institutas, vykdydamas mažos vertės pirkimus, pirko paslaugas iš instituto darbuotojų giminaičių. Ir dar, institutas iš savo darbuotojų pirkdavo papildomai paslaugų. Ir tai tik 7 pažeidimų punktai iš 73. Tokį institutą gina Seimo nariai, prašydami jam duoti dar daugiau pinigų. Tai, kad lietuvių kalbos gelbėjimas tampa panašus į beatodairišką verslą, rodo ne tik gaunamas didelis finansavimas iš mokslo įstaigų ir didėjantis agresyvumas gauti dar daugiau pinigų, bet ir didelis kasnis nuo ES paramos. Vien naujausių finansavimo laikotarpių lietuvių kalbos institutas ir universitetai lietuvių kalbos projektams gavo beveik 13 milijonų eurų. Praėjusime finansavime nuo 2012 gauta dar beveik tiek pat. Iš viso lietuvių kalbos projektai gavo apie 26 milijonus eurų. Pinigų dalybose dalyvauja ne tik mokslas, bet ir verslas. Pasižiūrėkime, kas laimi projektus, kokios institucijos, kiek tos institucijos pačios savaime turi savo darbuotojų, kurie gali tą projektą atlikti. Kiek jos perduoda, samdo. Dėl ko tai yra blogai? Tarsi rezultatas pasiektas, tarsi ekspertai ir turėtų būti patenkinti, bet juk nelieka žinojimo, kaip tai daroma. Ir kitu atveju, ta pati institucija, prašydama projekto, vėl samdys kažką iš verslo, kažką kito, ir vėl verslas pasimis tuos pačius išteklius. Valstybinės kalbos gairės priimtos, atidėjus į šoną iki kitos parlamento sesijos daugybę kitų svarbių dalykų. Juose ir tose gairėse yra dalykų, kuriems norisi garsiai pritarti. Pavyzdžiui, kad valstybinės kalbos mokymo sistema nesudaro sąlygų naujiesiems imigrantams integruotis į Lietuvos visuomenę. Na, bent jau kol nesutinki kokio imigranto, ėmusio ir prašnekusio lietuviškai per nepilnus metus. Bet yra ir tokių dalykų, ties kuriais norisi paklausti. O kas čia? O kodėl iš užsienio vienam semestrui atvykusiam aukštos kvalifikacijos dėstytojui turėtų būti taikomi reikalavimai mokėti lietuviškai? Ar tikrai, rengiant, tarkim, medicinos mokslo darbą anglų kalba, lietuvių kalba praras integruojamąją visuomenės funkciją? Ir ar tikrai žemės savininkams valstybės išduodamuose dokumentuose
reikia nurodyti ne tik esamus, bet ir buvusius vietovardžius. Apie visą tai kalba tos valstybinės kalbos politikos gairės. Jos taip pat kalba ir apie visokius jau sukurtus technologinius įrankius, kurie turi prisidėti gelbėjant lietuvių kalbą nuo tariamos mirties. Ir dar, turbūt svarbiausia, sako, kad tie visi įrankiai, nors ir sukurti, nepadeda, nes reikia dar pinigų, kad jais būtų galima pasinaudoti. Nuolatinis valstybinis finansavimas ir kryptingos investicijos. Pasižiūrėjome ir mes į tas kryptingas investicijas. Ankstesnės. Ar į kalbos mokslą, ar į gelbėtojų nežinia nuo ko sąskaitas. Atsakymas gali atrodyti truputį bedieviškas. Lietuvių kalba į bėdą pateko susikūrus Europos Sąjungos remiamo tinklo Metanet po tinkliui Metanord. Šiame visame tinkle Lietuvą atstovauja tik viena institucija – Lietuvių kalbos institutas. Kitas Lietuvai pažįstamas vardas Tilde atstovauja Latviją. Metanet rėmuose ta pati Jolanta Zabarskaitė kartu su tuometine Lietuvių kalbos komisijos pirmininke Daiva Vaišnienė, buvusią Zabarskaitės darbuotoją institute, prieš 5 metus parengė baltąją knygą apie lietuvių kalbą. Įsamaus teksto esmė viena – lietuvių kalba mūsų technologijose turi prastą vaidmenį, todėl jai kyla grėsmė. Realusis vaizdas buvo sudramatizuotas. Buvo parengtas klausimynas, tą klausimyną atsakė institucijos, kurios kažką veikia kalbos technologijų labui, lietuvių kalbos technologijų labui. Ir viena iš jų buvo Vytauto didžiojo universitetas ir mes labai nustebom pamatę paskutinę redakciją, kurioje neatsispindėjo daugelis mūsų darbų. Mes parašėme paaiškinimą, kad jie turėtų ten atsirasti. Bet didžioji dalis jų taip ir neatsirado. Aiškinama, kad dalis nuveiktų darbų galimai šioje knygoje neatsirado siekiant realią padėtį pavaizduoti prastesnę. Kaip tik tuo metu, kai lietuvių kalbos technologijoms buvo skirstomi Europos Sąjungos pinigai, o jų skirta daugiau kaip 12 milijonų eurų. Didysis pinigų laimėtojas tapo Vilniaus universitetas. Pinigų gavo ir jam priklausantis Lietuvių kalbos institutas – informacinių technologijų vystymui. Projektą laimėjo, nors institutas turi tik vieną programuotoją. O štai pavyzdžiui, Vilniaus universitetas tinklalapio sukūrimui gavo 500 000 eurų. Štai kaip atrodo tinklalapis, kuriam skirta daugiau kaip 300 tūkstančių eurų ir kuris savyje talpina tiesiog nuorodas į kitus projektus. Tiesa, ir kitų projektų kokybė abejotina. Kiek mes bandėm su studentais ar su kolegomis pasinaudoti, tai ten arba kai ko nesupranti, arba kažkas iki galo neveikia, arba iš vis toks jausmas, kad ten yra daryta paskubom, neapgalvotai. Ir šiandien, pavyzdžiui, kai pasidairai, aš su Skandinavu labai gerai susipažinusi, tai yra visai kita kokybė. Visos milijoninius projektus vykdžiusios institucijos didžiąją dalį lėšų paskyrė verslui. Lietuvių kalbos institutui verslas kūrė ir informacinės sistemas, ir edukacinės programas. Vilniaus universitetas verslui skyrė beveik pusę laimėtų lėšų, panašiai ir Vytauto didžiojo universitete. Savo vardo nenorėjęs atskleisti prie šių europinių projektų dirbęs asmuo pasakoja, kad verslas nuo pat pradžių reguliavo projektų sąmatas. Pasak jo, institucijos gaudavo štai tokią lentelę, kurią remiantis universitetai ją sąrašydavo projektus. Problema yra tai, kad tame biudžete iš anksto numatomos išlaidos, galima sakyti, tiesiai šviesiai papirkimui. Išlaidos reiškia apiforminimų tų daiktų, kad jie neva turi kažkokią didelę vertę. Matoma, reiškia, kaip įsivaizduoja, reiškia, įmonių vadybininkai, kiek realiai galima išleisti pinigų ir kiek galima už tai paprašyti pinigų. Ir ta prasme, tas santykis yra, ten kai kuriuose vietose ten prašome X, o realiai išleidžiam ten, nežinau, 15-20%. Pasak pašnekovo, šią konkrečią projektų sąmatą jis gavo iš tuometinio Tildės vadovo Vaclovo Pranskūno. Tildė – bendrovė laimėjusi viešuosius konkursus universitetų europiniuose projektuose. Pašnekovas teigia, kad universitetams siųstuose samotose buvo numatyti ir kyšiai. Ten tie yra X, Y, Z visokie ir taip toliau. Tai yra atskiri tie sektoriai, kur yra pažymėta tiek verslui, tiek ekspertam, tiek VIP-am visokiem ir taip toliau. Kas yra VIP-ai? Tai turbūt įvapaka vadovai, ar VA vadovai, ar ekspertai kažkokie, tai
gal tas rybas, aš nežinau, yra tas pats Vaclovas Pranckūnas, kuris buvo tas pavaikstas. Vaclovas Pranckūnas buvo samdytas Centrinės viešųjų projektų agentūros, kad šis padėtų išrinkti, kuriems pateiktiems projektams skirti ES finansavimą. Vadinamoji CVPA į kamerą komentuoti eksperto pasirinkimą atsisakė, tačiau pateikė aiškinimą raštu. Pasak agentūros, jo ekspertinės nuomonės prireikė siekiant apsispręsti, kam skirti pinigų – Vilniaus universitetui ar Kauno technologijos universitetui. Kokį atlyginimą Pranckūnas gavo iš agentūros, neatskleidžiama. Agentūra teisinasi, kad tai asmens duomenis. Tačiau aišku tai, kad projektą laimėjo Vilniaus universitetas, tas pats, kuris kaip tik tuo metu skelbė viešąjį pirkimą mašininiam vertimui. Pirkimą už daugiau kaip milijoną eurų laimėjo Vaclovo Pranckūno tildė. Beje, Vilniaus universitetas iš Pranckūno nupirko jau sukurtą produktą dar 2010-aisiais. Produktas kurtas kartu su Lietuvių kalbos institutu. Tie vadovai, kurie lyderiaujantys asmenys, jie iš esmės gauna liūto dalį, ar ten pasisavino liūto dalį, reiškia, o tie žmonės, kurie realiai dirba, tie darbuotojai, tie studentai, kurie renka duomenis garsus juodą darbą dirba, jie gauna neįtikėtinai mažai. Kad ir tas pats Lietuvių kalbos institutas iš savo vadovės perkantis paslaugas ir įdarbinantis ją papildomose pareigybėse. Jis negali rasti lėšų mokslininkų komandiruotėms. Dėl doktorantų be galo blogai, aš apie save net nekalbėčiau, bet doktorantai turi už savo pinigus važiuoti konferencijas, nors jiems priklauso pagal valstybės nuostatas iš jų studijų. Pinigų krepšelių vadinamųjų priklauso gauti apmokėjimą važiuoti konferencijas. Tai čia yra didžiulė bėda. Nedaug uždirbančių mokslininkų darbo nori nemokamai pasinaudoti ir vėl verslas. Lietuvių kalbos instituto mokslininkai laimėjo konkursą įsamiam tyrimui, savo nuožiūrą sukūrė internetinę duomenų bazę. Gal apie kokį, buvo dar litais, bet gal eurais kokį 12 tūkstančių eurų mes gavom jam parengti iš esmės, tai programavimui, dizainui ir išrašymui tos garsinės kalbos. Tai yra tikrai labai mažas biudžetas, bet labai didelis darbas. Aš suprantu, kad gal norisi pasinaudoti tuo įdirbiu ir nedirbti patiems, nes tai yra sunkus darbas. Ir pasinaudoti šią medžiagą nusprendė Tildė, todėl kreipėsi į mokslininkę, bet šių duomenų nedavė. Tam lituanistinių tyrimų lauke yra įvairių labai veikėjų, labai įvairaus padarumo veikėjų. O mums yra vis tik labai svarbu, ką su lietuvių kalba daroma, kaip atliekami tie tyrimai. Ir šiuo atveju, šito verslo atveju, tai yra tokia tyrimo specifika, kur aš negaliu atiduoti failų. Vienas dalykas dėl informantų etikos, o kitas dalykas yra tai verslas, kuris dešimtmečius organizavo, pavyzdžiui, švarios kalbos ir švarios galvos konkursus. Tai yra, aš suprantu, gal verslo strategija ir labai gera, nes mokyklos yra gera rinka, bet švietimui mūsų, mokslui mūsų, tai yra tikrai žalingi dalykai. Todėl bendrovė raštais kreipėsi į mokslų tarybą, reikalaudama gauti mokslininkų duomenis. Kaip raštuose aiškina Tildės dabartinė vadovė, bendrovė kuria mokslinį projektą ir tiesiog nori gauti jau sukurtus išteklius. Pasak Loretos Vaicekauskienės, prieš kurdama projektą, Tildė nesikreipė į mokslininkus klausdama apie duomenų panaudojimo galimybes. Teigiama, kad Tildė nusprendė kitų darbų pasinaudoti savo nuožiūrą. Tildės vadovė atsakyti į klausimus atsisakė, teigdama, kad nesuprato, jog bus filmuojama ir tarėsi dėl susitikimo, manydama, kad norime pasikalbėti su ja apie kažkokią naują įmonės programėlę. Tokia ta lietuvių kalbos mokslinių tyrimų ir finansavimo realybė, kurią bando gerinti politikai. Nes esą lituanistika engiama, o finansavimas neužtikrinamas. Kol pinigai įvairių rūšių politikams padedant vaikšto pas kalbos verslininkus, mokslininkai, pavyzdžiui doktorantai, metus laiko per mėnesį gali gauti po maždaug 200 eurų mobilumai, tai yra konferencijoms ar šiaip vykti tobulėti į kitas šalis. 200 eurų, iš viso 60 tūkstančių. Ne vien lituanistai, visi. O kalba tuo tarpu, sako, merdėja ir nyksta. Ir išnyks ne tik kalba, bet su visa valstybe, jeigu gražusis lietuviškas šriftas Palemonas, nes yra Microsoft šriftų sąraše. Ir Microsoft vadovai yra pasakę, kad jeigu valstybė, kuri nepatenka į šriftų šimtuką,
neturi jokių perspektyvų ir ateityje bus išbraukta apskritai iš gyvavimo ir iš geografijos. Ačiū, kad žiūrėjot ir kad padėjot ne tik pinigais, jūs padedat ir temomis. Savoje galite palikti mūsų antikorupcijos žemėlapyje. Gal taip korupcijos ir sumažės. Dėkui ir iki.